Ir pabaigoje trumpai pagrindinės rytojaus dienraščio Lietuvos rytas temos. Pamėgęs poilsiauti Palangoje ir kotedžą čia nusipirkęs maskvietis, netrukus pradės pažinti ir su Lietuvos teisinė sistema. Prokuratūra iš jo siekia atimti kotežui priklausantį 4 arų sklypą. Alvido Zepkaus rašinys už Lietuvos žemės pėdą prokurorai stoja mūrų. Kitos temos. Pernai insultą patyrusi buvusi premjerė 70 metų Kazimiera Prunskienė jėgas atgauna savo sodyboje Švenčionių rajone. Po reabilitacijos Maskvoje į Lietuvą jį grįžo prieš Velykas. Keistuolis šėtono garbintojas puikus matematikas. Taip pažįstami kalbėjo apie 26 metų Nikolajų, kuris peiliu sužalojo 2 STT pareigūnus. Šiandien jis buvo suimtas 3 mėnesiams. Niekaip nesitraukinti žiema tapo nelengvų išbandymų parskridusiems gandrams. Po pusnis braidžiuojantis ir apsniktose lizduose tūpintis paukščiai kelia nerimą žmonėms. Ką daryti, kad sparnuočiai nežūtų? Vokti reikėtų mažiau, nors šiek tiek mažiau. Tokie žodžiai koncerno Gazprom vadovo Aleksejaus Millerio adresu nuskambėję per Kremliaus televiziją liudija, kad šio veikėjo kėdė jau smarkiai kliba. Plačiau apie viską rytoj skaitykite dienraštyje Lietuvos rytas. Netrukus jūsų laukia išsami orų prognozė. O aš primenu, kad svarbiausias naujienas visada galite rasti mūsų interneto portale lrytas.lt. Likite sveiki.